Taigi, metas naujausiam LRT tyrimų skyriaus darbui, kinų duomenų bazės ir galbūt žvalgyba rinko duomenis apie Lietuvos politikus, pareigūnus, jų šeimų narius. Tyrimą pristato jo autorius Mindaugas Aušra. Sveikas, Mindaugai. Labam. Aš noriu, kad pirmiausiai tu paaiškintum, kas tai yra per duomenų bazė, kuo ji ypatinga ar pavojinga, kokie ten duomenys apskritai buvo talpinti ir kaip paaiškėjo ta informacija. Tai nuo galo pradėsiu, kad visa ta duomenų bazė, kurią sudaro apie 2,5, na, pustrečio milijono vardų ir pavardžių, buvo nutekinta vienam Jungtinių valstijų akademikui ir jis tą duomenų bazę perdavė Australijos kibernetinio saugumo bendrovei, kuri šifravo tos duomenys, nes jie buvo užšifruoti ir jiems pavyko tik 10% tos duomenų bazės atgaivinti, tai yra 250 tūkstančių vardų ir pavardžių. Žinoma, didžioji dalis sudaro tų vardų pavardžių, tai yra tų didžiųjų valstybių įtakingų asmenų, kaip Jungtinė karalystė, Australija, Indija ir taip toliau, tai kas domina Kiniją, bet štai yra ir baltiškoji to sąrašo dalis, kur yra Latvija, Estija ir Lietuva. Lietuviškame sąraše toje dalyje tų visų duomenų tai yra tik 500, bet čia mes, supraskim, tai yra tik 10% galimai visų duomenų, yra buvę ir esami įtakingi įvairiausi Lietuvos asmenys ir, iš dalies privatus asmenys. Tai kokie ten duomenys jame yra? Tai žmonių adresai, gyvenimo vieta, gimimo vieta, jų šeimos padėtis, jų ryšiai su organizacijomis, su partijomis. Tai čia yra toks standartas, apie ką galbūt dauguma tos informacijos buvo. Ir taip pat kiekvienas žmogus yra sujungtas su jo visais socialiniais tinklais, kuriuos jis turi, ir plus nuotrauka. Bet kiti žmonės, kurie įtakingesni yra, tai akivaizdžiai to intereso buvo pritraukta daugiau. Matosi, kad ties tai žmonėmis buvo vis atnaujinti duomenys, vis įkeliam kokios tai straipsnių ištraukos ir taip toliau, kad ir įrašymai tų žmonių susidūrimai su kokiai tai STT, FNTT ir taip toliau, prasižengimai visi. Ir ką reikėtų paminėti, kad visi duomenys iš esmės yra iš viešųjų šaltinių ir socialinių tinklų, taip. Va to ir norėjau iš tiesų klausti. Mes dalį tuos menų net ir matom nuotraukoje, taip. Viskas. Ir kariškiai, karininkai, ir buvę diplomatai, ir esami diplomatai, ir politikai, ir žurnalistai. Visko yra. Ir žvalgybų atstovai. Bet aš noriu klausti, ar daug yra duomenų, kad surinkta privataus pobūdžio informacijos, ar vis dėlto tai yra informacija, kurią laisviausiai rastum. Gal net ir angliškoje spaudoje, angliškoje gal ne, nes turbūt kai kurie tų nusižengimų galbūt per daug smulkus, bet bent jau lietuviškoje tai drąsiai, ar vis dėlto galima ten matyti ir tam tikro, jau privatumo pažeidimų? Jeigu kalbėtume apie visą nutekintą duomenų bazę, ką analitikai nustatė, kad apie 20% duomenų yra tikrai privačių ir, pavyzdžiui, užsienyje buvo kai kurių tais ministrų bankų sąskaitos, darbo pokalbių, išrašai ir taip toliau. Su Lietuvos atveju galbūt nėra viskas taip juoda ir tamsu, iš tiesų daug ką galima atrasti viešojoje erdvėje. Tačiau, kai aš asmeniškai neradau politikų ir ministrų vaikų gimimo datų ir adresų, tai iš kažkur jie yra gauti. Plius, pavyzdžiui, buvo netgi keli atvejai, kai reikėjo labai pavargti ir, tiesą sakant, jau su tai žmonėmis personaliai kalbėti ir aiškintis, ar tie žmonės yra jų vaikai ar ne, nes viešoje erdvėje nėra niekur parašyta. Taip. Mindaugai, ir tada labai trumpai, ekspertai gana grėsmingai šį faktą vertina, traktuoja, ar iš tiesų yra kažkokių duomenų, kam visa ta informacija galėjo būti naudojama. Tai, yra spėjimai įtariamai ir matyti spėjimai tikrai yra tvirti, kad tai yra žvalgybiniai duomenys, nes ta bendrovė yra susijusi su Kinijos valdžia ir su Kinijos karinių tyrimų įmone ir toks masinių šnipinėjimų. Kam jie gali būti naudojami, tikrai ne mano žodžiai, bet ekspertai sako, tai įtakos tiems asmenims, apie kuriuos renkama informacija darimui, kai tu ateini su žmogum kalbėti ir užuominomis pasakai, kad leidi suprasti, kad žinoma ne tik apie jį, bet ir apie jo artimiausius šeimos narius ir ne tik artimiausius šeimos narius, matyt, galima daryti spaudimą tam, kad gautų daugiau informacijos. Tai dabar, kai tie žmonės sužinojo, kad apie juos ta informacija buvo rinkta, kiek tau teko jų klausti, jie visi buvo nustebę? Visi buvo nustebę, iš tiesų, jie nesitikėjo to. Na, su kariškiais ir saugumiečiais nekalbėjau, bet manau, juos gal tai nenustebintų. Dėkui tau, Mindaugas Aušra, ir jo tyrimas dabar jūsų dėmesiui.
Dženhua dokumentai rodo, kad šiandieniai įsikūrusi kinų informacinių technologijų įmonė rinko duomenis apie milijonus užsieniečių. Duomenų bazė, kurią sudaro apie 1,5 milijono asmenų, buvo nutekinta Jungtinių valstijų akademikui. Jis informacijos rinkinius persiuntė Australijos kibernetinio saugumo įmonei, kuri atkūrė duomenis ir jais pasidalijo ir su LRT tyrimų skyriumi. Lietuviškame sąraše pateikiami politikų, diplomatų, kariuomenės ir verslo atstovų duomenys. Jame taip pat teisėjų, policijos pareigūnų, žurnalistų, katalikų bažnyčios tarnų pavardės, iš viso apie 500 žmonių. Dažniausiai minimi įtakingų asmenų šeimos nariai, ne tik sutuoktiniai, bet ir tėvai, vaikai, kai kuriais atvejais dar nepilnamečiai. Pasak ekspertų, tokius duomenys galima naudoti įtakai daryti. Žinant, kuo užsiima tavo vaikas, žinant, kuo užsiima tavo anūkas, kuris dirba, ką jis daro, kaip jis kyla karjeros laiptais, tu vieno ar kito pokalbio metu gali užuominomis duoti suprasti, kad tu apie jį viską žinai ir automatiškai spausta žmogų. Ta informacija rengama vienu paprastu tikslu, tai lygiai tą patį daro Rusija. Tai yra susirenka informacija apie asmenis, kurie gali daryti įtaką, taip pat ir Lietuvos politikai. O tada analitikai sėdi ir analizuoja, per ką galima būtų padaryti, kokiu būdu galima būtų padaryti įtaką tiem žmonėms. Tai yra pasiruošimas įtakos operacijoms, netgi verbavimo operacijoms. Didžioji dalis informacijos rinktos apie Lietuvos gyventojus yra viešai prieinama. Tai socialinių tinklų žiniasklaidos vyriausiosios rinkimų komisijos Seimo ir ministerijų interneto portalų duomenys. Analizė rodo, kad politikai domimasi apie 20 metų, informacija dažnai atnaujinta. Sąraše yra ir šiuo metu aktyviai politikoje besireiškinčių asmenų, kuriuos matote lentelėje. Nors duomenys vieši, kibernetinio saugumo ekspertai sako, kad jie jau seniai tapę Kinijos hibridinio karo dalimi. Surinkus informaciją apie žmogų, net ir viešai esančių informacijų, netgi elementarūs dalykai, tokie kaip seni straipsniai, senos publikacijos, 10, 20, 30 metų senumo, šiandieniniam kontekste gali atgyti naujai. Ir manau, kad tai gali būti tikrai didelė bėda tiek pačiam žmogui, kurio informacija bus paviešinta, tiek valstybei, nes kai kuriais atvejais apibendrinta ta informacija tikrai gali kenkti. Analitikai tokį sąrašą vadina žvalgybiniu, o renkama informacija šnipinėjimu. Tuo labiau įmonė Dženhua Data siejama su Kinijos valstybinė karinių tyrimų bendrove. Duomenis rinkusi įmonė viešai teigia, kad žiniasklaida pučia burbulą. Ji esą tiesiog sujungia žmonės su jų socialiniais tinklais. Vis dėlto lietuviškoje duomenų bazėje atsirado ir kariuomenės bei saugumo atstovų, pavyzdžiui, STT direktorius Žydrūnas Bartkus arba Šaulių sąjungos vadovas, taip pat svarbių įstaigų vadovai. Jeigu Lietuvoje kas nors rinktų tokius duomenis, Lietuvoje, ne priešiškoje mums Kinijoje, o Lietuvoje rinktų tokius duomenis apie asmenis, tai būtų ne tik skandalas, tai būtų jau, na, turbūt baudžiamosios atsakomybės reikalas. Ir kokią mes baudžiamą atsakomybę galime pritaikyti šiuo metu Kinijai? Jokios. Ekspertai mano, kad Dženhua klasifikavo asmenis ir institucijas pagal darytiną įtaką, todėl esą duomenų bazė buvo sukurta ne informacijai saugoti, o tam, kad būtų lengviau ieškoti ir susieti asmenis. Tiesa, sąraše atsirado ir kultūros bei visuomenės veikėjų, tarp jų kardinolas Sigitas Tamkevičius, viskupai, žurnalistai ir režisieriai. 500 asmenų sąrašas negalutinis. Australų analitikams pavyko atkurti tik 10 dalį informacijos. Tai, kad apie Lietuvą rinkta daugiau duomenų, įrodo sąraše pasirodė dabartinių politikų ir ministrų vaikai, nors pačių pareigūnų nėra.